bendruomenės ir pacientų vardu labai dėkoju už, už tikrųjų tą plėtrą tų technologijų, kurie leidžia, sakykime, tvarkyti dantis ne taip, kaip man buvo išrausti 30 metais. Aš tą puikiai žinau ir vertimą ir štai sakau, kad gyvokit ir gyvos vilniečiai. Sėkmės jums. Ačiū. O atsiprašau, mes norėtumėm ir mūsų gerbiamą vadovę Pilaitės Karoliniškių polikliniką, kurie priglaudė odontologus, kai jūs sugriuvot.